Vėlyvas labas vakaras visiems, kas mane klausote. Na, prieš 6 valandas gavau aš tokį pranešimą iš savo skaitytojos Jelenos, kuri rašo, visiškai nėra nieko švento. Ukraina ruošia terorą aktą Rusijos teritoriją, prisidengiant stačiatikių ikonomis. Na, aš grįžęs galėjau pasigilinti į temą ir tikrai šis pranešimas, ši žinia tikrai sukėlė lengvą šoką. Na, čia rašoma rusiškai ir išversiu šį lietuvių kalbą tiems, kuriems yra truputį sunkiau su rusų kalba. Ukraina gotovila teракт, прикриваєс православними іконами. ФСБ перехватила контрабанду іностранної взривчатки, замаскированої в ікони. Контрабанду пересекли на КПП у Билинка в Псковской області, сообщили в ФСБ. До этого груз преодолел 2000 километров. Его спокойно пропустили на досмотре в 6 странах Евросоюза. Водитель, которого задержали, рассказал, что получил его со всеми документами в Румынии. Он проехал в Венгрию, Словакию, Польшу и Прибалтику. Но не встретил препятствий на досмотре. Православные иконы изготавливались в Киеве, сообщили в ФСБ. Na, trumpai į lietuvių kalbą, kad Rusijos spectarnyba FSB perėmė visą tą kontrabandą, kurie buvo užsienio gamybos sprogstamieji užtaisai, kurie buvo užmaskoti stačiatikių ikonose. Tas krovinys buvo perimtas pasieniečių perėjo į Ubylinką, kuri yra Pskovo srity. Visus tos pranešimus praneša Rusijos spectarnybos. Ir dabar pats įdomumas, visas tas krovinys sugebėjo pervažiuoti 2000 kilometrų ir kirto net tas krovinys 6 ES šalis. Vairuotojas, kuris buvo sulaikytas, papasakojo, kad krovinį paėmė Rumunijoje ir krovinį paėmė kartu su dokumentais ir lengvai pravažiavo Vengriją, Slovakiją, Lenkiją, Pabaltijį ir buvo sulaikytas, jisai čia sako, kad tose šalyse nebuvo jokio patikrinimo ir kažkokių tai kliūčių. Rašoma, kad FSB praneša, kad stačiatikių ikonas buvo pagamintas Kijeve. Na, tikrai nėra jiems nieko švento ir galime padaryti išvadą, kad Kijevo režimas, Kijevo hunta ir toliau užsiims terorizmą. Mes jau visi žinome, kas atsitiko Pamaskvėje ir užsienio Rusijos oficialus valdžios sluoksniai praneša, kad gijos veda to teroro akto į Ukrainą. Ir net jie paprašo oficialiai išduoti SBU vadą, jų ten Maliukas liktai pavardė, ir Budanovas visus juos paprašė išduoti, aišku, Ukraina to nepadarys, ir Rusija matyt turės imtis rimtesnių kažkokių tai priemonių. Na, aš čia daugiau pasigilinau į tą situaciją. Rusijos Telegram kanalai rašo, kad toje kontrabandoje buvo net 27 sprogstamieji užtaisai, 70 kg sprogstamosios medžiagos, iš kurios taip pat būtų pagaminti sprogmenys. Ir krovinėje buvo užsienio gamybos 91 detonatorius, jau paruoštas sprogdinimui. Komentaruose ten žmonės rašo, kad va to krovinio būtų pakakę tu sprogdinti 5-aukštį namą, kas tikrai yra rimta. Kaip sakiau, Ukraina nesustos ir Rusija turi suprasti ir matyti, jos elita supranta, kad jeigu Ukraina išliks su savo tą huntą, net ir su sumažinta teritorija, ji vis tiek bus visada antirusijai ir vakarai visada jie naudos kaip buferinė zona kovai prieš Rusiją. Matyt, Rusijos elitas puikiausiai tai supranta ir matyt, ta pilna Ukrainos denacifikacija vienokio ir kitokio būdu bus atlikta. Kiek tai užims laiko, čia yra kitos jau
laidos tema. Na ir matyt, Rusijos federacija neapsiribos vien tik tai rusiškais miestais, tradiciškai rusiškais miestais, Novorosijos miestais, tai ir Odesa, ir Charkovo. Tarp kitko, mačiau jau tokius pranešimus, kad masiškai žmonės bėga jau iš Charkovo ir matyt frontas po truputį artėja prie Charkovo ir žmonės tai jaučia, vietiniai tai labai geriau negu kas žino, nes vis dėlto Ukrainos Telegram kanalai yra gana cenzūruojami, yra ten uždrausta skelbti kažkokią tai rimtesnį informaciją ir tai yra prižiūrima, bet žmonės turbūt vis tiek žino vietiniai, kokia yra reali situacija ir frontas artėja prie Charkovo ir galime pasižiūrėti, kaip žmonės neša mėsas, Charkovo gyventojai bando palikti miestą, matyti tik laiko klausimas, kada rusai įžengs į Charkovą, į vieną tokių didesnių miestų. Na, o kas liečia Lietuvą, kažkodėl turiu tokią nuojautą, kad prie viso to prisidėjo prie to organizavimo būtkėse. Sąmoningai nesakau nei vardo, nei pavardės, visi žinote, kas yra būtkė, Šarpo mokinys, kurio rankos yra tikrai suteptos krauju. Ir nenoriu aš minėti vardo, kad nebūtų čia po to kalbų, bet va, kai išgirdau tą žinią, iš karto pagalvojau būtkė, tai galimai būtkė yra prisidėjęs prie va, šito organizavimo. Galiu, aišku, aš ir klysti, bet nežinau, kodėl man į galvą atėjo ta mintis. Jie nesnaudžia, jie tikrai nesnaudžia ir desperatiškai, kada reikalai prasti fronte, jie pereina va, į va, tokius tikrai veiksmus, faktiškai terorizmas ir su teroristais gali būti tik tai viena kalba. Kijevo režimas yra teroristinis režimas, kada yra va, pasitelkiami va, tokie metodai, tai tikrai negali būti jokio pateisinimo ir matyt, rusai tikrai jau imsis daug rimtesnių priemonių. Va tokios naujienos ir galima sakyti, bet taip ciniškai sudėti sprogmenis į ikonas, į stačiatikį ikonas, tai parodo, kokie jie iš tikro yra satanistai, kokie satanistai ir ne tai, kad jiems jau nėra nieko šventa, jau juos reikia faktiškai stabdyti visomis įmanomis priemonės. Manau, kad tai rusai tai supranta, Rusijos elitas tai supranta ir tai bus padaryta. Tai tiek šiam kartui. Ačiū, kad išklausėte. Saugokit save ir tada iki kitų kartų. Smatryti, встречная, там три ряда, тут ряд, вообще труба, блядь. Все с Харькова, мы в Харьков, крокодилы. А ну посмотри. Все, сука, с жопы, а мы в жопу, блядь. Слава Украине, мы их победим.